Kokia jūsų pažinties istorija? Buvo tokia svetainė, darni pora taškas. Aha. Bet pas jūs nėra taip, kad meilė iš pirmo žvilgsnio, yra meilė iš pirmo garso. O pati kamuolį girdi. Taip, kamuolys yra skambantis. Kiek iš jūsų traumuojat kitus ir gauna traumų, nes kojos juda, ieškot, spardot. Ten gyguli, galva kito. Jeigu tu nusideginį vieną pirštą, tu skaitai, tai trūksta vis raidės. Būdavo, kad tenka skaityti, kaip pirštas vienas subintuotas, nes jis įdžiovė, tai tu paimi ten pakrapštai. Vat kaip ir dabar tu eisi su navigacija, ne? O jeigu navigacija vienu žingsniu per toli nuves? Tai vienu grįžiu atgal? Nesu gal susidūręs su taip, kad per toli kažkaip nuvestų. Yra nebent buvę, kad kažkur kitoj vietoj parenka tą pabaigos tašką. Nu ir tada... Bet jis įbūs, kad nu, tu atsidūri kitur ir supratai, kad ne čia yra. Aš esu gal su navigacija klejojęs, niekaip nesuprasdamas, tai kur yra tas mano tas pabaigos taškas. Ir aš taip aplinkyviai, į vieną pusę, į kitą pusę, o ten ta navigacija man rodo, kad aš jau visai čia pat ir aš kaip neprieinu, taip neprieinu. O ką tokiu atveju darai? Tai galiausiai žmonės ateina į pagalbą tada, taip. Bet žinai dabar... Netradau to. Žinai dabar tai gerai yra navigacija. Bet paimkim 15 metų atgal. Bet vis tiek tu jumėsi seno gero paklaus žmogaus. Nu taip. Visada šitas lieka. Tai visada ir veiks jisai geras, visą laiką reiks. Visada turi šitą turėti įrankį klausti. Žinai, dabar nebereikia mąstyti šiaip žmonėms. Žinai, taksistai seniau viską žinojo. Taksistai turėjo žinoti visą miestą. Kaip Londone, tu ten mokaisi, mokslai tai yra. Taip. Bet tu turi žinoti pats, nebūtinai pasitikėti. Taksistas navigacijai. Yra Google Maps'as. Taip, jisai nu tiesiog, bet tu įsivaizduok, kiek tu turi... Turėti ten, nu, ten laiko ir kaip tavo smegenis gerai dirba, jeigu tu žinai kiekvieno namo ir visas... Ir ne tik, kad adresą turi žinoti, bet kaip ir atrodo. Žinoti, kaip geriausiai nuvažiuoti kito adreso, kad greičiau ir kuriuo metu, kad kamščius apvažiuoti ir panašiai. O dabar sėdi, pasitikė. O dabar visiškai pasitikė ir... Jo, ir... Žinai, aš dabar, pavyzdžiui, tu ėjai, tu geriau atėjai. Čia, tai, kaip, nes aš tai kaip pasiklydau, aš jau ten, jis man aš tada nuėjau kažkokio, sako, molinis azotis, aš kažkokio restorano nuėjau, aš kiemę skambinu, dar kartą skambinu, aš jau du kartus skambinu, tu eities ir atėjai. Norėčiau, aišku, pristatyti visiems, kad šiandien esam trise, nestandartinis formatas, nes mes visą laiką laidose būdom dviese, tai šiandien esam trise ir svečiuose lankosi Rio de Janeiro vasaros paralimpinių žaidynių čempionas, golbolininkas Mantas Brazauskis ir aktorius Giedrius Savickas. Sveiki, tai žinot, aš besiruošdamas laidai radau tokį įdomią statistiką, kad kas 10 Lietuvos pilietis turi problemų su regėjimu. Reiškia, 10% žmonių susiduria su gyvenimo kliūtimis, apie kurias kiti 90% net nepagalvoja. Ir jūs visai nesenai kartu dalyvavot bendrame aktyvumo projekte Nematau, bet judu. Tai norėtųsi išgirsti, Giedriau, tavo įspūdį. Ne, tai gavau išvaržą šito... Projektą metu. Ne, aš sužinojau, kad ją turiu, tiesiog, nes man pajudino, bet šitas projektas buvo tai, kad man labai daug pasakė, nu, tiesiog, žinai, aš galvojau, nu, gerai, čia projektas toksai bus, ai, trinim pompom ir tralelelele, žinai, kaip būna, kažkoks praeisim projektas, čia gerai, parašys kažką, ten sakau, nu, tikrai, labai daug tokių yra projektų, bet buvo labai rimtai ir tikrai su dietologu susitikti, labai daug sužinojau, tiesiog su Jurgita tiesiog parodė, kad pas mane niekas neveikė jau. Nu, tiesiog, rankos nesisuka, pirštai nesisuka, viskas yra sustagarėję. Nu, tu atrodo, pažiūrėjau, sportuoji, nu, ten žaidi kažką, ar ne? Nu, tu žaidi golfą, ne? Bet tu žaidi vieną pusę. Ir tu žaidi, ir tu galvoji, kad tu sportuoji. Ir tu žaidi, ir to yra viena pusė, tiesiog. Ir taip viskas sustabarėja į tą vieną pusę, ir viskas, tu daugiau nieko nedarai. Disbalansai visokie atsiranda. Ir tu galvoji, kad, nu, bet aš sportuoju, tiesa, nu, kažkaip prakaitas eina ir viskas. Bet kas yra kažkas neteisinga ir galvoju, žinai, kaip tiesiog išmokau tai daryti, kad viską reikia pamažu daryti. Nu, tiesiog nuo pradžiai, nuo pirštų reikia pradėti judėti, arba ranką, nu, va, tiesiog suk, kad nu, jinai biškį suktus. O tu galvoji, nereikia iš karto užvaryti viską. Nu, čia visą laiką norisi rezultato vakar. Taip, vakar. Tai ir šokas būna organizmui, tada pradeda nemiga kažką daryti, nesupranti, kodėl. Nes tu, žinai, kaip, kai tu pradėsi sportuoti, kaip va, dietologu sakau, aš galvoju, nu gerai, viskas. Nuo šiandien aš nebevalgau ir tik sportuoju. Organizmas sako, tu seni, kas tau yra? Tu palauk, tu valgyk toliau, nu, bet po truputį kažką daryk, keisk ir visą šitą. Bet vat dabar keičiau, po to, kai išvaržą gavau, ką man parodė šitas, tai minus 7 kilogramai. O, sveikinu. Per vasarą. Nu, tiesiog. Va. Kiti per vasarą atvirkščiai griliuko sezonas priaugo svorio, o tu per vasarą numetei. Jo, bet aš supratau, kad man didžiausias, žinai kaip, mesti svorį yra teorijų tūkstančiai dabar, ar ne? Nu, kur tik pasižiūrėsi knygas, kiekvienas gali išleisti knygą, kaip mesti svorį, nes jisai numetė ar dar kažkas, bet
Vieną dalyką supratau, pagrindinis dalykas, tai yra galva ir jeigu yra gerai galvoji, viskas tau seksis. Viskas tau eis kaip išpypkis. Taip, taip. Jeigu tau yra tikrai stresas ir dar kažkas valgi, ką nori, sporto, ką nori, nieko nematysi. Na, grįžkim man, tai žinai, aš vis tiek noriu grįžti į tavo vaikystę ir man įdomu, kaip ta vaikystė buvo ir santykis su tais kitais vaikais, turint regos negalę. Nežinai, vaikai mėgsta ten gaudynės žaisti, slėpynės, dar kažką. Kaip tau sekėsi pritapti? Kaip tu save realizuodavai? Na, kalbant apie vaikystę, tai aš gal pirmus 6 gyvenimo metus net nesupratau, kad aš turiu regos sutrikimą. Tai paskui vaikus judėjau kaip galėjau. Jie mane priimdavo kieme, labai geram gyvenau bendrabučio tipo name, kur ir buvo tų daug bendramžių, tai aš kažkaip tai galbūt tarp jų įsipaišydavau. Paskui gal tik tai tėvai jiems, vat, mano bendramžiams kažką pasakydavo apie tai, kad kartais gal man padėt kur, ar pripažiūrėt, kad nenuklyščiau ten, ar neužsigaučiau. Bet man pačiam kad tokios informacijos, kad tu būk atsargus, nes tu matai mažiau nei kiti, man nieks to nesakė, nieks tokių įspėjimų nedavė ir aš judėjau su jais, su kitais vaikais tarsi matydamas. Nu ir aišku, dienos metu, kadangi pas mane likutis šioks toks yra ir dieną jisai man labiau padeda, nu tai dieną pavykdavo išsitekti ten kažkokių sudėtingų žaidimų, vat kaip sakai, gaudynės, tai gal nėra itin sudėtingas žaidimas, svarbu nenusiverst kur nors neužkliuvus ar neįsirėžt bėgant. Bet ir regėjimas tarsi netrukdė. Temstant, tai visada mane gražindavo anksti namo. Bet taip padėkotų, kiek hebrai, aplinka. Taip, aš vat labai, žinai, nes kitur gali papulti taip, kad tu visą laiką žaisi aklą vištą tik tai ir viskas. Taip, taip. Aš savo kiemą prisimenu, tai pas mus atvirkščiai, jeigu kažkas tai būdavo tau negerai, tai dar pasišaipydavo, žinai, o čia fainai, empatiški vaikai, žiauriai fainai. Ir kad tėvai šaunuoliai, kad vaikam pasakė, kad nu daugiau padėkit ir viskas. O, žinai, prisimenant 90-osius, ten 2000-osius technologijų nebuvo. Dabar, vat, kaip ir mes laidos pradžioje sakėm, navigacija atveda, nu taip, gal žmonės padėdo, bet pavyzdžiui, mokytis, kažko domėtis, su kokiais tu iššūkiais susidurdavai, jo kažką tai naujo išmokti? Tai kol nepradėjau mokyklos, nemokėjau skaityti visai jokių raštų. Aš sakau jokių, nes aš pirmą raštą, kurį išmokau, tai aš su juo dabar dirbu. Tai Brailio raštas mano buvo pirmasis raštas ir jis man atvėrė tą žvilgsnį į pasaulį tiek per knygas. Ir aš labai greit pamėgau skaityti knygas. Pajutęs, kad aš gebu skaityti, kad yra raštas, kurio ir aš gebu skaityti, aš netgi atsimenu tą raidžių ratelį, elementorių, kaip ten vadinsi, taip nepagadinsi, kur raidė išmoksti abecėlės su paveiksliuku šalia, kad geriau įsimintum, tai aš netgi smalsaudavau ir norėdavau išmokti daugiau raidžių per vieną dieną, negu mūsų išmoko per pamoką. Tai aš visada kažkaip stengiausi dar ir savarankiškai iš to smalsumo išmokti daugiau. Kiti klasiokai gal buvo, kurėjo palistrovė, ten kiek duota per dieną, tiek ir išmoksta, o man norėjosi gal ko daugiau tų raidžių išmokti, ko daugiau tų žodžių perskaityti ir vat hobis skaityti knygas ir atsirado irgi įtin anksti ir Brailio raštu daug knygų perskaičiau. Kiek esi knygų perskaitęs, įsivaizduoji? Triženklis skaičius, manau, yra taip. Kiek per metus knygų perskaitai? Kiek dabar perklausai knygų? Dabar tai turbūt klausai. Audio knygos, ne? Dabar audio knygos. Tai per metus aš greičiausiai arti 50, nu vis tiek reikia ir kitiem dalykam skirti. Aš žinau, kad visą laiką vienu metu skaitau 5.
Vieną ten vonioja, kitą tualetę, kitą prie... Bet tu tada tas penkias perskaitai per kiek, ką žinai, tai užtrunka? Jo, aš žinai, seniau labai perskaitydavau labai daug knygų, aš labai greit skaitydavau. Aš dabar, kuo toliau, tuo skaitau lėčiau knygas. Aš labai lėtai dabar skaitau, todėl kad aš labai mėgaujusi, gera knyga. Mhm. Dabar skaitau daug angliškai labai knygų. Skamba lyg anksčiau skubėjai gyventi, o dabar... Ne, toks, būdo, žinai, man būdo seniau, toks, reikia daug knygų perskaityti. Nu, toks trisdešimties, kad daug knygų čia būsiu labai protinga, visiems pasakysiu, kad aš čia perskaičiau daug knygų. Ir taip, nu, ir tu skaitai, gal dar reikia skaityti, jau tu galvoji apie kitas knygas. Ne, reikia mėgautis. Jeigu yra gera knyga, kaip viskuom reikia. Jeigu yra geras daiktas, reikia lėtai daryti. Kaip ir sporte, reikia lėtai daryti. Kaip ir su maistu ir su viskuo. Ir su maistu tai. Su viskuo, jeigu geras, tu lėtai darai ir lėtai, ypač gerą literatūrą, tiesiog reikia būtinai lėtai skaityti ir kartais antrą kartą dar reikia perskaityti. Ir sakau, dabar atėjo, tu žinai, kaip, nu vis tiek jau, 44 metai viskas nebeskubi, ramybė ateina ir tu sakau. Aš dabar daug angliškai labai kažkaip pradėjau skaityti ir noriu ko daugiau, nes nu, daug knygų yra gerų, nu, tiesiog, aš labai mėgstu biografijas. O audio knygas klausai? Ne, neklausau, negaliu, man 5 minutės viskas, aš prarandu, o jeigu dar aktorius koks nors skaito, man iš vis pravalas ir jie labai blogai daro, tai... Bet ašgi žinau, kad tu pats įgarsinė. Aš esu įgarsinęs, tu knygoje yra klėmesiu, tai tiesiog, bet aš, ne, man po 5 minučių aš nebeturiu, aš ne, nu, nebesiklausau, aš pametu mintį, nes aš tiesiog kažkur nueinu kitur. Atrodo, žinai, skaitant, tu gali, jeigu kažką perskaitai ir nori pasikartot, tu gali grįžti ir iš karto vėl perskaityti. Jo, kai tu klausai, turi atsisukinėti, ar ieškoti tos vietos, kur atsisukti. Taip, bet sutikim, kad ir knygų, aš nežinau, ar man tai pas jūs tai būna, nežinai, kad tu skaitai kartais ir tu žiūri, kad tu jau skaitai pusę puslapio, jau kitur mintis yra. Mhm. Ar yra, kad su brailio raštu skaitai ir tu žiūri, kad tik vedžioja jau pirštų ir jau yra kitur kažkur tavo mintis. Taip, aišku, kad taip nutinka. Ypač jeigu skaitai to brailio raštu per neligreitai. Vis tiek brailio raštų skaitimas tai yra nu, rankos ar vienos ar dviejų vedžiojimas iš kairės į dešinę eilutę po eilutės ir tiesiog pirštais skaitai. Bet tai kokie tavo pirštai jautrus? Tai, bet ar yra, kad tu dešinę skaitai? Yra ten dešimt skaičiai ar kairės skaičiai? Ar tu žinokit, yra netgi tokių, kurie ir dviem rankom, po pusę eilutės maždaug. Pusė eilutės viena ranka, pusė kita, ta kita ranka jau nustačius kitą eilutę, tada... Arba atsivirti knygą, būtų puslapis padaryti. Manau, kad tai yra labai sudėtinga. Sudėtinga, ne, bet toks jautrumas turi būti. Todėl aš pasirinkau vieną ranką dešinę, kurią aš nu, maždaug taip... Bet visi pirštai dirba, visi keturi, ar ne? Keturi tai tikrai, nes jie pagalvėlėmis... pasideda ant tų taškų ir ima tą informaciją, skaito tos. O nykštys tai tiesiog jisai kaip, nežinau, nu, jis tai pasideda. Balastas toks. O bet jeigu tu nusidegini net pirštą, tu skaitai, tai trūksta vis raidės, kalba labai. Tai man yra tekę, yra būdavo, kad tenka skaityti, kaip pirštas vienas subintuotas, aha, nes jis įgliovai. Tai tu paimi ten pakrapštai, kad bent kažkiek jaustum. Bet šiaip trys pirštai dar gali už ketvirtą perduoti tą informaciją. O skiriasi jautrumas koks nors, pavyzdžiui, po sporto, kai tu ateini skaityti, ar pavyzdžiui... Arba po vonios ilgai būdas, kur susirankščiavė. Išbrinksta pirštai, žinai. Skiriasi jautrumas, kuomet yra šalta ranka ir šilta ranka. Tai būdavo mokyklai, pavyzdžiui, žiema šalta ir gal ne visada radiatorius tinkamai apšildo klasę, tai ta ranka, tu jauti skaitydamas, kaip taškų jautrumas mažėja, tada tu ranką spaudi labiau prie puslapio, ta ranka nuo šalčio biškį irgi stinksta ir tada nu, tenka daryti pertrauką ir šildyt pagalvėlės pirštų. Bet tu skaitai kitie, kol pavargsta ranka, ar tu pats pavargsti? Bet ranka pavargsta vis tiek skaityti. Jo, kartais ranka tai pavargsta greičiau gal negu aš. Nu, ar ne? Ypač žiemą. O vasarą, nu, tai kai man patogu, kai ranko šiltas, tai... Kiek ilgiausiai gali skaityti? Nes mums tai ką daryti tik tai reikia. Mums rankai reikia tik ir pervesti puslapį. Viskas, daugiau nieko nuo mūsų. Būna rankos pavargsta nuo laikymo knygos. Kiek man tai ilgiausiai skaitęs knygą? Kiek gali nepavargęs perskaityti knygą? Man turbūt, ar įdomi, kokį įdomią knygą, tai aš galiu tikrai kokią 50 minučių ar valandą taip skaityti. Tada kiek laiko reikia pulsėti tau?
Nu, ateina laikas ten, nežinau, pietų laikas, ateina dar kažkas, tai užtenka man 15-20 minučių to poilsio ir jeigu aš noriu skaityti toliau, aš... Mano žmona dabar išgirs šitą laidą, pamatys, mano žmona neįtikėtina, jie vienas mėgimiausių dalykų, kai aš jai su ranka darau per ranką, va taip va. Įsivaizduok, daryčiau valandą. Tai jis neišprotėtų. Mes man 5 minutės, man viso geros. Tai dabar sakys, matai, gali daryti 50 minučių ir nepavarkt. Tai dabar viskas turėsi daryti ilgiau. Beje, turiu paminėti, kad žmonės su regos negalia turi savo virtualią biblioteką Elvis. Naudojas Elvis, man tai taip? Taip, žinoma. Beje, kurie gali naudotis visiškai nemokamai, visi pateikia pažymėjimą. Tai kaip ir sakiau, kiek teko domėtis, tik 15% knygų yra įgarsintų arba išleistų. Na, ir čia ir Giedrius prisideda įgarsina jau knygas. Jo, bet matai, nesinai, tas matyt labai prasidėjo, tas Elvis labai gerai yra ten. Jūsų tokia štabas toks, man atrodo, ten, ne? Toks nu, leidinių tokia, vat, kaupikla. Kaupikla ir ten, man atrodo, labai geras centras tiesiog. Labai, kaip tik nuo Varduko irgi gatvė čia ir ten... Labai geras Lietuvos audio sensorinė biblioteka. Taip. Ir labai tai smagu, kad tai prasidėjo. Ir dabar ko toliau, nes ir vyksta net filmai. Žiūri filmą su garsinimu. Realiai dabar, tai dabar Elvija yra daug leidinių formatų, kur tu gali įvairius leidinius jais įvairiais leidiniais naudotis, tai vat, kaip Giedrius pasako, yra filmai su garsiniu vaizdavimu, tai jie jau ne tik Elvija yra, tai dabar gali ir, man atrodo, ir tam tikrose platformose lietuviškose. Čia su garsiniu vaizdavimu, tai aiškina, kas vyksta dar, taip, ne? Aiškina, už kadro vyksta, balsas aiškina, ir serialai, nes aš kaip buvo Elvija, man kažkas sako, o tam seriale, kai jūs ten toj serijoje, ką ten tu? Sako, iš kur, ką tu žinai, kokis, tai sako, tai yra, sako, visas serialas įgarsintas. Aš net nežinojau. Wow. Šiaip aš esu girdėjęs anglų kalbą tuos įgarsinimus, kai klausai ir aiškina dar ir situaciją visą, kas vyksta background'e ir koks paukštis parskrenda ar dar kažkas, kad temsta švinta, ten lyja, nelyja. Visą tai aiškina, bet wow. Nes nu kur tiems tai buvo, žinai, kur tiems nebiliems tai buvo, nes visą laiką tu titrus skaitai ir parašyta. Taip. Dabar groja muzika, dabar jisai ten piktai niurzga, taip, viskas taip, yra, taip. Ne fonas. O bet dabar ir va prašau, yra... Ir dar gestų kalba yra. Nu taip. O Brailio raštas, jisai tarptautinis ar yra tik lietuvių kalba? Jis yra tarptautinis. Yra. Tai tu gali skaityti bet ką iš viso pasaulio? Tu gali skaityti įvairiomis kalbomis, aš spėju, ko ne visomis pagrindinėmis, tai tikrai. Bet turi, tu mini, yra vienas raštas ar, ar jie skiriasi? Kai kurios šalis, ar kai kurio, jo, kai kurios šalis, aš manau taip. Yra naudoja ne 6 taškelių sistemą, o man atrodo sugirdėjęs yra apie 9-8 taškelių sistemą, kurios neteko matyti. Mes Lietuvoje naudojame 6 taškelių sistemą, tai reiškia, kad iš tų tie 6 taškai įvairiomis kombinacijomis sudaro vat, visus ženklus. O kas sudaro, raidę ar skiemenį, ar visaip? Tai pradžiai taškeliai sudaro... Raidė. Viena raidė. Viena raidė, o kelios raidės sudaro jau skiemenį. Nu taip, bet skiemenį žodžiu. Jo, bet vienas tas, pavyzdžiui, iš taškelių, iš 6, ne? Tai yra raidė. Iš 6 taškelių yra raidė iš vieno taškelio, yra raidžių iš 2 taškų, yra raidžių iš 3, 4 ir net 5 taškų. Tik tiesiog tų taškelių išsidėstimas yra įvairus. Pavyzdžiui, vienas šalia kito iš kairės į dešinę, 2, pavyzdžiui, šalia... Vienas po kitų, irgi 2, tai jau yra skirtingos raidės. O žinai, aš dabar pagalvau, o žmogus neturintis bėdos su regėjimo gali išmokti Brailio raštą, ar tai yra ženkliai sudėtingiau? Žinok, gali, jeigu įdomu, tai gali. Vat mano sužadėtinė, vat, pavyzdžiui, irgi... Ta Brailio raštą, aš ją irgi sudominau, kad toks yra, tai jinai man per vieną Valentino dieną atviruką va, Brailio raidėmis sugebėjo be klaidų žodžius parašyti atvirukė. Opa, tai buvo labai šaunu buvo. Tai... Bet žinai, mes tai iš matymo, bet aš galvoju, ar mes iš jutimo galėtume pajausti. O su palietimu, mes... tai kiekvienam atskirai. Kiekvienam... Mes atbukėte pirštai mūsų viską, žinai, kaip viskam yra...
Yra žmonių su jautresniais pirštais, aš manau, bet jie gal tiesiog nesupras, ką tas pirštas, ką tais pirštais jaučia. Bet vis tiek mūsų smegenys pasitiki matymu. Jos jau tiek yra, nu, per tiek metų gyvenam ir jos pasitiki matymu, nes mes, kai užsimerkiam, man atrodo, kad mes prarandam viską, žinai, kaip ir galint at pojūčius ir visu šitą. Gal, nu, aišku, seksu metu visi užsimerkia labiau, kad būtų ten. Nu, taip, kad jausti labiau. Kad jausti, jo. Bet taip ir yra, žinai, Giedriau, kad kuomet tu užsimerki, pajautrėja kiti visi klausa, nu, tu supranti, kas skauda, skonis. Kas skauda. Nes, nu, žinai, jeigu tu matai tave, nu, kartais būna tai, kad tu kažką, jeigu darai ir tu matai tenai, tai tau biški nuima skausmą, ar ne, nu, bet jeigu tu užsimerki, tu gali jausti vėl, kad, ai, taigi man skauda tenai toj vietoj. O kaip su audio knygom, kokiu tu greičiu klausai? Aš, pavyzdžiui, asmeniškai, kuomet Spotify'o kažką klausau, tai aš užsistatau būna pusantro greičio. Kokiu tu greičiu jau klausai? Šiuo metu, jau daug metų, aš klausau įprastų greičių. Tai netaupai yra, laiko? Tai yra taip, kaip, taip, aš laiko netaupu, man yra svarbu, va, tai kaip pat... Kalbėjom, kad knyga įdomi, tai ją galima skaityti ir net negalima, o verta skaityti lėčiau. Anksčiau, kai tik pradėjau audio knygas klausyti, kai susipažinau su jom dar mokyklai, tai aš irgi pagreitindavau, nes yra diktorių, kurie skaito iš savęs lėčiau ir tada tikrai verta tą greitį pasididinti. Bet dabar pavyzdžiui, Elvija yra daug diktorių ir savanorių ir profesionalių, kurie skaito įprastai, ne per lėčiausiai ir jų tas skaitimo greitis yra man tinkamas. Tai nėra jeigu per greitis, nėra per lėčiai. Oi, tai tada knyga, nu, tai aišku, perklausyčiau daug greičiau, bet... Kadangi nesivaržau su savimi, nesistengiu gal per metus kuo daugiau knygų perklausyti. Kas pas tave labiau pajautrinta? Nes aš žinau, kad aš turiu vieną bičiulį masažuotoją, su jo daug metų bendrauju, jis irgi yra neregys, bet jisai vaikystėje regėjo, o po to kažkas atsitiko su sveikata ir prarado regėjimą. Ir aš jo klausiu, sakau, kas pas tave pajautrinta? Ir pavyzdžiui, jisai labai jaučia aplinką, nežinau, per odą ar kaip, bet jisai jaučia, sako, aš, pavyzdžiui, nuvažiuoju į Ispaniją, aš jaučiu drėgmę, aš jaučiu, kad vėjo ten gūsius, kažkokius saulės kaitrą. Jis labai jaučia viską per odą, pavyzdžiui. Labai skonius jaučia. Ką tu labiau jauti? Jo, tai aš sakyčiau, kad mano uoslė yra pajautrinta ir klausa. Aš kartais tyloje galiu kažką išgirsti ir atkreipti kitų dėmesį. Ir sakytų, o net negirdėjau, kad, o ne užodžiu, tai klausa ir uoslė, o dar ir pirštų jautrumas nuo to brailio rašto, tai ir kur kitur, kai kažką lieti, ar va, kad yra ūkio namie kokius darbus. Nori darai, tai irgi jauti kaip tas varžtelis, pavyzdžiui, kad jis vojas jau gerai atsistojo, galima jau sukti ten į kokią medį. Tai va, tai... Bet dažnai pas neregius, manau, ir silpna regius, gal tos kitos jūslės nus turi kompensuoti tą. O tavęs negazdina tie garsai, jeigu tu, žinai, tyloj girdi kažką, tai... Čia naktį kokią bandai užmigti, žinai, ir vis girdi kažką. Tai kažkas ten cypia už lango, ir vis užmigti negali. Nu, medinis rėmas, žinai. Gazint negazina, bet suerzinti, jeigu pernelyg ilgai tęsiasi gali. Jo, tu girdi net kaip šaldytuvė rūksta pienas. Jeigu per senas, girdi. Nu, paprašiau nueiti ir pauostyti. Nu, taip, nes, nu, bet ir tavo jos lietau net nereikia eiti. Tau net eiti nereikia, taip. Jau, tu gali, kad yra daug žmonių, tu girdi daug žmonių yra. Ir ištraukti kažkieno, kur tu girdi kažkieno balsą, jų pokalbį. Kaviniai sėdė? Jo, ir ten tu ir pokalbį, kai klausai išfiltruoti. Jeigu balsas įdomesnis, tarkim, tai vis tiek jisai iš kitų išsiskiria ir tu, jo, ir aš tada gal net kartais jį įsimenu ir net kartais paklausau to balso. Geras. O tu, pavyzdžiui, žmonės atpažįsti iš balso, prisimeni kiekvieno žmogus, kurio bendrauji balsą? Taip, aš nemažai balsų įsimenu žmonių, su kuriais bendrauju.
Taip pat galiu atpažinti žmogų, kadangi likutis šioks toks regėjimo yra iš rūbų, kuriuos jis, pažinu, bet dažnai dėvi ir mes dažnai, kai būnam kartu, tai jisai būna taip apsirengęs. Mm-hmm. Tai iš rūbo galiu. O sunkiausia tai iš veido atpažinti, nes aš vis tiek kažką galiu pamatyti iš arčiau, bet iš toli tai ne, tai iš veido žmogų man atpažinti yra sunkiausia. Žmonės kažkaip tai įsivaizduoja, kad jeigu žmogus turi bėdų su rega, tai jisai tiesiog nemato. Ne? Gal tu galėtum papasakot, kokie yra skirtumai, nes yra tipų skirtingų. Gal juos galėtum detalizuoti? Yra visokių tų lygų, iš tikrųjų, tų akių ir tų sutrikimų regos yra. Ir iš tikrųjų, kiekvienas atvejis būna individualus. Tai paprasčiausia, tikriausiai aplinkiniams, tai arba tu matai, arba tu nematai. Jiems yra sunku įsivaizduoti, kaip tu, kad tu vieną akimirką matai, o kitą akimirką jau nematai kažko. Tai žmonėms yra arba viskas, arba nieko kažkaip tai vis dar... tiems, kurie tavęs klausia. O šiaip tai, nu, pavyzdžiui, pas mane tai yra labai jautrumas didelis šviesai. Tai man, pavyzdžiui, kuo šviesiau, tuo mano likutis man labiau padeda regos matyti kažką. Jeigu tik tai užšešėliuoja arba patenku į kokią prieblandą, jau man yra nepatogu ir netgi to regėjimo likučio nelieka. Jau vakaras, naktis ateina, apsiniaukia stipriau, nu jau ką, tai tada tenka trauktis baltą lazdelę ir su jie jau keliu. Mhm. Dar būna, pavyzdžiui, žmonės geriau mato biškį iš šonų negu iš priekio, tai reiškia, kad jų vaizdas, sakysiai, jie mato akise kokį ar drumstą vaizdą, ar tokį vaizdą liktai per, nežinau, net kaip per tinklelį kokią ar groteles, kad jie, kad kažką pažiūrėtų, turi kraipyti tą galvą ir ieškoti to taško, kad pamatyti vieną ar kitą vaizdą. Taip pat yra to periferinio matymo, kur pas mane irgi prastai su juo yra nebuvimas arba jis labai nedidelis. Tai reiškia, kad žmogus gal gerai visai mato į priekį, priešai save, bet iš šonus tai praktiškai nemato nieko ir jam labai lengva pražiūrėti kažką vat, vienam ar kitam šone ar nepastebėti kažko iš vieno ar iš kito šono. Čia per gatvę einant yra labai... Labai tas aktualu, nes dabar elektromobiliai labai gali ir į tavęs privažiuoti, sustoti prie perėjos, o tu nepajusi jo, ir tu tik tai pasukęs galvą suprasi, blemba, kad aš čia vos ne po automobilių lendu. Esi įvairavęs tu? Pasipažink. Nebandžiau. Ne? Net nebandžiau. Aš laukiu tų šitų gim. Autopilotų, kur autopilotinių laukiu, Tesla gi. Kur vairuoti reikės. Nu, tai. Galų gale. O žinai, mes kalbėjom apie knygas, bet dabar yra IT dalykai visokie, kurie iš tikrųjų labai viską palengvina, ne? Ir kaip tas IT proveržis palengvino tavo gyvenimą lyginant su vaikyste? Kokiu atsirado dalykų, kurie tau kasdienybė labai pagelbė? Nu, praktiškai internetas atsirado. Ir gebėjimas juo naudotis, gebėjimas prisitaikyti kompiuterį savo, kad būtų patogu juo naudotis. Tai neregiai, pavyzdžiui, tai jie naudoja dažnai įvairias ekrano skaitimo programas, jų yra kelios, man atrodo, bet vis tiek populiariausia yra viena. Ir netgi lietuviškų tų... suprogramuota ir lietuviškų balsų, ir gana garsių lietuviškų balsų, kurie skaito žmogui nuo ekrano, kas jo kompiuterio ekrane parašyta. Nu, tai ten, sako, atsidarė toks langas, ane? Ten iksukas ten, nuleisti langą ten, visus ne, tus tai dalykus. Klaviatūra, klaviša pasako tada, kai tu jį paspaudi. Mhm. Ar komanda. O... Bet kas parašyta jis yra, skaito, ne, pavyzdžiui, kas nu, žinios, pavyzdžiui. Desktop, pavyzdžiui, ir tenais vaištai su rodiklė ir tau pasako, kad my PC, ten user,
ten Adobe Reader. Gerai, bet jeigu tu atsidarai svetainį interneto tai ir tada... mus net užknisa, kai išlenda koks pop-upas, žinai, su reklama, kur tu ten skaitai įdėmiai ir bam, iššoka kažkas, tai tu ieškai, kur tą X-ą paspaust, nes jis išslėptas. O kai jūs, kaip jūs tokiu... Kartais jūs pavyksta tokį X-ą rasti, o kartais refreshinti tenka puslapį, kad ne, kartais kad ir mes, žinok, spaudžiam tą X-ą, matom, bet jis vis tiek paspaudžiam. Kas yra su tom ekrano skaitinimo programom, kad jos nelabai skaito, jeigu, tarkim, yra parašytas tekstas grafiniu būdu, nu, gal kažkokiam piešinukė ar raidės, ar nu, vat, grafiškai kažkaip ne tekstiniu būdu, ne koks linkas, ne koks tekstas, tai tada jeigu tu pakliūni į tokią puslapį, kur yra mažiau teksto ir mažiau tų linko, ten tarkim reikia paspausti ten kokį grafinį dalyką, tai tada tų sunkumų iškyla, kartais kvietiesi pagalbą kažką, kokį artimą žmogų, bet... O pavyzdžiui, sporte yra kažkokios tai IT technikos įrangos, kuri palengvina patį sportą? Nes vis tiek tu esi profesionaliam sporte. Jo, profesionalus sportas, tai taip, bet mūsų sporto šakoj tikriausiai kaip ir kiekvienoj kitoj ta visi dalykai kainuoja ir ne visada... Lietuvos sporto federacija perka. Ne visada viskam yra pinigų tiesiog. Tai nu, tos įrangos, tai ką, uždeda mum kartais tų dačikų, ten kokių sveikatą tikrinamės, kaip ir visi sportininkai ten. O treniruočių metu kažkokios specialios įrangos ar fiziniam rengime, ar žaidimo metu nenaudojam, kažkokios praktikos tokios nelabai yra taikom. O tavo sporto šakoj, kokia yra ypatybė, nes nu, visi turintis bėdų su rega sport žaidžia, ta ne? Taip. Vieni mažiau mato, kiti daugiau mato, kiti galbūt iš vis nemato. Tai klausa yra svarbiausias dalykas? Ir klausa ir lydėjimas labai svarbus. Ne tik rankomis, bet ir kedais. Tai ta prasme, kadangi mūsų aikštelė yra irgi yra linijom išdėliota, tai tos linijos yra iškilios tokios ir tu rankomis orientuojasi vartų plotę, ieškai jau savo uselio arba tu žaidi krašte, arba tu žaidi vidury, tai kiekvienas turi savo uselį, kuris parodo, kad ten yra jo vieta gintis. Į dar komunikacija pas mus labai svarbi, nes mes vieni kitiem padedam ir balsu, kad aš čia, o aš čia, tai tu turi būti ten bet kažkur tarp mūsų balsų, jeigu žaidi vidury, o jeigu tu žaidi krašte, tai tu turi savo uselio ieškoti savo už nugaros arba šiek tiek priekyje savęs. Tai. O patį kamuolį girdit? Taip, kamuolys yra skambantis. Barškantis, nuskambantis geriau taip sakyti, turi keletą skilučių, gal 4 skilutės ir skambaliukai yra viduj. Aha. Ir kai kamuolys rieda arba keliauja to šokinėjimo būdu, tiesiog atsimuždamas į žemę ir pakildamas ir vėl atsimuždamas į žemę, tai tie skambaliukai skamba ir girdi tą kamuolį. Tai man įdomu dabar, kiek iš jūsų traumuojat kitus ir gauna traumų, nes kojos juda, ieškot, spardot. Ten guli galva kito. Galva kito. Spiri tenai, kažkur ranką duodi ten. Nėra taip, kad mes dažnai susidurtume vieni su kitais, nes tie useliai, kurie yra vartuose, kurie reiškia poziciją, jie nėra vienas šalia kito visiškai. Tai pavyzdžiui, tas, kas žaidžia vidury, tas žaidžia nuo vartų priekyje per 3 metrus. Pavyzdžiui, ant 3 metrų linijos vadinamosis. O kraštų useliai yra nuo vartų per 1,5 metro į priekį. Tai vadinasi, to susidūrimo tikimybė nėra itin didelė, nes atstumas šioks toks yra tarp mūsų. Kaip Giedriau, pasiruošęs išbandyti? Jau kažkada kvietė, bet aš neturėjau laiko.
Jo, bet... Mes daugiau kvietėm, bet nieks kažkaip, kuo garsesnis laiko. Žmogus, to mažiau laiko turi, iš tikrųjų. Mes podcastai, vieni podcastai. Tik podcastuose. Podcastuose reikia laiko labai daug, žinai, apšnekėti apie tai, apie ką neturi laiko. Nes ne, aš tikrai sakiau, ateisiu, nes kažkada ir Valinskas. Ir Valinskas, tai ten buvo, jau nežinia kiek metų, jūs čia turėtų įgėlės, man atrodo, ateiti jau pas mus. Bartuševičius, kažkaip visi hebra ten sakė, nu, bet reikia nueiti, tikrai. Man tas Bartuševičius va... Vienintelis garsus vat, kuris buvo, komikas, ne? Kuris atžaidė vat, visą treniruotę 1.5 valandos su mumis. O, tai šaunuolis. Yra kitiems. Jo, bet, pavyzdžiui, jeigu tu girdi, kad, pavyzdžiui, šneka, tu jauti atstumą labai ten metrais, nu kažkiek tai, nu, kur šneka, kur žmogus yra? Jaučiu, ar jis yra priekyje, ar jis yra iš šono man, ar jis yra už mane aukštesnis ir man šneka virš galvos. Nu taip, nes, ne, nu, nes Elvise priejo prie manęs vienas, neregys jisai, padėjo ranką man ant galvos, jis sako, 1.77 m ir nuėjo. Tai sako, taip, toks ir rūgis mano. Viskas bandė. Kaip pranašas garsų galvos. Sako, uždėsiu, 1.77 m, jis sako, gal atspėjo, bet jisai sako, ir nuėjo. Sako, okei. Okay. Aš žinai, man tai noriu labai pakalbėti apie neregio gyvenimą, šiaip įprastą gyvenimą, apie tai, apie tą, kurį mes nesusimastom. Ir tiesiog noriu šiek tiek edukuoti žmonės, būti tolerantiškesniais, būti empatiškesniais apie tai, ką mes kalbėjom, jog tau labai pasisekė vaikystė, kad buvo kieme tokie vaikai, kad tėvai tokie buvo, kurie, žinai, vaikus įspėjo. Bet ne visi tą supranta. Ir dažnai galima pamatyti neregi prie perijos, bet iš 20 žmonių tik tai vienas sustos, kiti 19 nueis ir nepadės, žinai. Tai gal pakalbėkime apie tokius įprastus dalykus, kurie kiekvieną dieną vyksta, bet na, pavyzdžiui, eini į maisto parduotuvę. Kaip tu išsirenki maisto produktus? Ten, nu, nėra taip, kad kvepėtų. Ten ir brailio rašto nėra. Nėra. Ir užsienė esu matęs ant arbatos pakelio. O. Ispanijoje vat, buvo vasara, tai ten ant arbatos pakelio galėjau pats perskaityti, kokią arbatą galėčiau nusipirkti. O kaip pas mus? Kaip tu elgiesi? Nu, sąrašą pasidarai, man reikia taip. to. Ir tada Giedrius į mane žiūri, galvoja, aš tai nueinu tiesiai, žinau. Bet ar yra empatijos, nu, žmonės, nes tu, pavyzdžiui, tu ateini braškio, ne? Nes aš, pavyzdžiui, aš ir, nu, regys esu. Ir man sako, čia labai geros braškės, ir tu žiūri geros, po apačia ten visos supuvusios, žinai kaip. Tave tai iš vis lengva apgausi, seneli, čia ką tu, viskas čia imk, bet man atrodo, ar žmonės, bet nu, pasakyk, kad žmonės gerėja tikrai. Ne, tai manęs dar niekada apgaut nebandė. Nebandė, nu tai... niekada gyvenime. Nes tu girdi, kai meluoja. Nu, pasinaudodami tai, mano regėjimu, mane, tarkim, mano prastų regėjimų, manęs taip. Apgauti nebandė. Mhm. O gal aš tiesiog užkirsdavau tam kelią. Nes telefoniniam sukčiam tai nėra šansų čia tau. Nes klausa tokia. Nekelsiu ragelio, tai net neturės progos žodžio. Arba iš balso vibracijos supras, kad jau meluoja. Tai kaip su ta parduotuvė? Kaip tu elgiesi? Man labiausiai patinka čiupinėti viską, tai aš einu į parduotuvę. Nu tai va. Į, galbūt, kadangi... Atsidaro batoną, čiupinėja visus batoną. Nebūtina, atsidaryti nebūtina. Maišeliai tiek duonos, tiek batono, jie jau nėra tokie neperjaučiami. O labai geras žodis dabar, va, yra nepermatomas ir neperjaučiamas, gali būti. Tai va, per juos jaučiasi ir netgi pauostyt gali iš tikrųjų juoda duona, skaniai kvepia, aš mėgstu juodą duoną ir viso grūdo. O kur šviežiai kepti, pavyzdžiui, produktai? Bandelės ar ten jau su žnyplė, ten arba aš tada susirandu maišelį, užsidedau jį ant rankos. Nes gali su celofaniu maišeliu jį ant rankos kaip pirštinę užsidės, tiesiog imti ir dėti į tą popierinį maišelį. Tai aš tokiu būtų. Tai aš labai daug čiupinėjų parduotuvį iš tikrųjų. Tai va, dėl ko tie avokadai ten, kur tu gyveni, minkšti yra, bet jie neminkšti, jie nuspaudė. Aš tiesiog, penki pirštai visi spaudė visą laiką. Visi avokadą prieina ir spaudžia. Aš padedu prinokti. Bet visi gi spaudžia avokadą. Tu gal avokadas, o koks jau geras prinokis? Aš nemokau patikrinti prinokis. Bet tu galvoji, kad prinokis, ne, jis jau spaudęs. Suknežintas viskas. Ne, tai kad paspaust avokadą ir priverst kitą patikėti, kad jis čia prinoko taip, tai turi gan stiprius pirštus turėti, nes šiaip tai jeigu jie neprinoki, tai jie kaip akmenys
Bet, žinai, aš klausau, tu sakai, kad tu dienos metu ar ryškioji šviesoje šiek tiek dar matai. Taip, bet aš vis tiek kaišioju rankas, nes aš matau tik tai gal visumą, gal matau iš toli, o čia krūv kažkui, bet krūva daržovių ir ten gal ir svaisių. Nu gerai, eini ir tada jau... Bet nematai, rankų, kokie vaisiai ir kokios daržovės. Galiu net pažinti, galiu matyti, bet net pažinti, nes vieni būna panašus į kitus, tai aš tada kišu ranką, dedu rankas, kaip sakant, ir... O kaip išsirenki pieną, atskirą? Pavyzdžiui? Kuris vat, ateina ir galiojimas. Nu ir ką tu... Nu tai su, ar, žinai, su galiojimu... Padėta, pienas, kur padėta, žinau. Žinai viską. Taip. Bet jeigu... Bet Nu, šiaip tai galima pažiūrėti pakelį, ar labai jau išsipūtęs jis ten, ar dar geros tos formos. Na ta. Pagal tai tikriausiai geriausia galima nuspręsti su jogurtais, tarkim, irgi, ar ten ta dangti bando jau iš vidaus kažkas nustumti, ar ten dar viskas gerai. Tai jeigu, pavyzdžiui, pienas būtų išėjęs iš galiojimo, tarkim, vakar ir dar šiandien aš ir šiandien dar būtų lentynoje, tai tikriausiai netyčia nusipirkčiau. Mhm. Gal ir būtų vis tiek tikimybė yra apsigauti ten. Bet... tarkime, stovi tu stotelį ir atvažiuoja autobusas arba troleibusas. Kaip tu žinai, kurį atsisėsti? Aš, vėlgi tada pasitelkiu technologiją. Programėlę naudoju, Trafio programėlę. O nei tiksliai pasako, kad būtent atvažiavo trys autobusai, kaip žinoti, kad jeigu tas... vienas paskui kitą, tai tada, kadangi aš kažką galiu pamatyti iš arti ir dabar yra, ačiū Dievui, daug troleibusų, autobusų naujų su elektroniniais numeriais, kurie gan ryškiai šviečia, net kartais per saulę peršviest gali. Per saulę, net matai, jeigu saulė tą dieną, tai tenka iš tikrųjų prieiti prie pat krašto šaligatvio ir taip prasieiti vieną nuo vieno prie kito, pasižiūrėti taip sparčių žingsnelių, kokie čia atvažiavo. Jo, čia dar iššūkis spėti, žinai. Jo, bet šitoj vietoj irgi žmonės pasitarnauja, nes man dažnai žmogui užtenka pamatyti, kad tu lasdelę turi ir jis nesukdamas savo galvos ten, jeigu atvažiuoja koks transportas, tu eini link jo, tai tau žmogus pasako, koks šia numeris atvažiavo. Žinai, aš dabar galvoju, šiaip žmonės yra tokie šiek tiek pernelyg norinti savarankiškumo. Tu, Giedriau, žinai, va, tokie būna žmonės, kurie sako, aš pats galiu, nelys, nereik man padėti, aš pats galiu. Ne, nu čia šiaip yra problema visuomenės dabartinė, šių laikų. Tas individualizmas. Galiu. Ne, galiu. Galiu. Aš galiu. Taip. Todėl yra didžiausias problema dabar tikrai yra. O tu man tai iš tikrųjų esi tas, kuris esi ir priverstas, bet ir šiaip esi tas žmogus, kuris pasitikė tavi, niekada sakai, nėra apgavę, tu pasitiki žmonėmis. Ir tu turbūt nesi, papasako, kaip tau tas savarankiškumas labai svarbus, tu... Atsisakai pagalbos kartais, ar tu vis dėlto priimi draugiškai pagalbą kiekvieno, kuris tau nori padėti, pervest per gatvę ir panašiai? Žinot, čia galvat vienas iš dalykų, kur galima paedukuoti žmogų, jeigu mato savo kelyje neregį, tai kad ir kaip mes patys, kaip neregiai ar silpnaregiai, galim prisidėti prie to edukavimo, tai aš visada stengiuosi priimti pagalbą, nes iš tikrųjų aš suprantu, kad būna žmonių, kurie gal ir nori padėti, bet nežino, kaip čia priėjus pasiūlyti tą pagalbą tam neregiui. Tai ir gaunasi, kad iš 20 žmonių, kurie tave mato einantį per perėją, tik vienas moka tavęs paklausti, ar tau reikia pagalbos, o 19, nerasdami žodžių, nueina, kaip vat sakė, kad tai aš jau noriu parodyti tą pagalbą priimdamas, kad mes irgi esam žmonės ir net ir matantis žmogus, kitą matančiam žmogui pagalbą suteikia nežinomam mieste, kai vienas kito paklausia, ar kaip nueiti į vieną ar į kitą vietą tame mieste, ar kaip rasti tą ir aną. Tai su mumis yra tas pats, tik mum kartais tenka gal
pagalbą suteikti pereinant kažkur, kokią atkarpėlę kelio. Tai visada yra verta prieiti ir paprastai, kaip žmogus žmogaus paklausti, gal reikia pagalbos pereiti, ar viskas gerai. Gal tiesiog, kad žmonės nesidrovėtų. Taip. Bet svarbiausia, kad nepervestų per gatvę, jeigu tau nereikia. Čia gal anksčiau, kai būdavo ankstesniais laikais, kai ten juokai būdavo tokie, kad reikia, nereikia, čiumpa močiutė už pangų. Per gatvę. Jis atsidūrė keturkų nebūsų, niekad, žinai. Tai jo, bet aš galvoju, žinai, vienas dar pliusas, man atrodo, yra, žinai, kame, kai pagalvoju, žinai, apie būtį išnekant, kaip gyvena žmonės, nes nu, vis tiek tu įsirenginėjai. Labai mums dabar svarbu, kai su žmona. Stylius, dizainas. Taip, ir tu sakai, tau kaip šitas spalva, man ne, man labai. Ir tada vis, tau, man gerai. Šitas spalva, man gerai, šitas užlodas, man gerai. Man svarbu, kad šviesi spalva šviesi būtų, šviesias mėtų. Šviesias ir jis žmona. Tau svarbu, kad namie būtų švieso. Taip. Šviesas. Daug šviesos. Taip. Kad apšvietimas būtų ryškus. Taip. Taip. Mes kalbėjom apie tą bėgimą per gatvę, apie perėją ir aš dabar pagalvoju, kokia yra problema su paspirtukais. Kaip su paspirtukais, klausyk, kuriuos pastato bet kur. Ir vat vakare tu eini, taigi šiauriai pavojinga. Ir Žiauriai pavojinga paspirtukui. Paspirtukui. Nesisvirsta ant šono ir kaukia tada. Mm. Signalizuoja. Aišku, pačiam tai nejauku, iš tikrųjų, jeigu susiduri kelyje su paspirtuku, tai tu eidamas į priekį galvoji, blema, tai gal negi dar vienas kur nors bus, tai jau laukia į sekančio susidūrimo. Dabar miestas, ką bando spręsti šitą problemą, kaip suprantu, braižydamas taip. Tam tikras aikštelės, kur tarsi taip, turėtum tą paspirtuką palikti, bet būna dar, baudas, kai kurie šaligatviai nėra tokie platus, kad ta aikštelė paspirtukams tiltų, tai kartais ta aikštelė atsiranda žmogaus kelyje, tai tu gali, eidamas pro tą aikštelę, atsitrenkti ne į vieną, o į vienu metu į 2-3 paspirtukus iš karto. Ačiū Dievui, dar man taip neteko į tokį paspirtukų mišką įkliūt, įsipainėt, bet tikiuosi, kad niekam ir neteks. Nu, aš va tikiuosi, kad gal pamatė dabar šitą laidą tie vandalai, kurie specialiai išstato paspirtukus, žinai, į vidurį gatvės, kad gal yra, žinai, žmonių, kurie tiesiog nemato, kad tas paspirtukas yra pastatytas ir nustos tą daryti. Jie labiau nemato, kur stato tiesiog. Nes žmonės yra tie, kurie mato kartais daugiau akli, negu žmogus neregys, kuris daugiau kartais žmogui mato, kokia yra situacija tiesiog. Bet aš noriu paklausti, bet situacija šiaip Lietuvoje, infrastruktūros ar ne, požiūrė, vis tiek gerėja. Nu, būk geras, pasakyk. Pasakyk, kad gerėja. Mes šitoj vietoj tikriausiai daromės vis labiau vakarietiški. Mm. Tai šaligatviai atsiranda vis daugiau tų iškilų, taktylinių, kuriais tu gali pasitikėti, jie jau tave veda, nu, mane bent jau veda ten, kur man reikia, tai jie man tinkamai nu... O būna, kad nuveda ten, kur nereikia. Jeigu tu aklai vadovausies jais, tai tikrai gali nuvesti, kur žinai, tau nereikia, kiekvieno, teks tau grįžti tada. Taigi galima, žinai, tai nėra nu, sunku, pavyzdžiui, paimti stulpas, kur yra, ant kurio yra tas autobuso ženklas, ne? Ir jeigu tu apkabini stulpą, ten parašyta, nu... Kokia stotelė, tau gali apkabinti. Brailio raštu. Taip, ir viskas. Tau tik tai metalinė tą plokštelę padėti. Daug kur padinti metalinės plokštelės. Žiūrėk, tai mes galėtume duoti patarimų dabar. Vat kuo mes galėtume pagerinti miesto struktūrą, kuri pagelbėtų neregiams? Jau vat Giedrius labai gerai sugalvojo. Kiekvienoj stotelėj parašyti pavadinimą. Ant stulpo uždėti. Ant stulpo brailio raštu. Delną uždėti ir tu žinai, kokia stotelė lengviau. Ką dar galėtume man tai padaryti? Vat kokių mes galėtume? Vat žiūrim mus dabar Benkunskas. Ko dar trūksta? Tikrai, kas sakytum, nu, jebra, jau žiūri meras aišku. Dabar. O, sakys, nu. Gera idėja. Kad šviesiai namus nudažytų toms. Šviesiau. Daugiau ledų gatvėse. Aš norėčiau, kad... daugiau ledų būtų, kad ledai būtų ne tik apšviestų važiuojamąją kelio dalį, bet ir tą kelio dalį, kurią eina žmogus, nes dažnai būna, kad dauguma žibintų yra tarsi atrodo, kad skirta vairuotojams važiuoti, nors vairuotojai tai savai žibintais naudojasi. O šaligatvius kažkaip tai pamiršta, tai gal tiesiog ant to pačio stulpo dar vieną šaką su lempute padaryti, kad šviesa kristų ir į einamąją kelio dalį. Okay. Toliau yra rajonų, kur
kiemuose apšvietimas nėra itin geras, tai irgi svarbu turėti gerą apšvietimą kieme, kad jaukiai jame jaustumės ir grįžti būtų iki laiptinės jauku, tai čia tiesiog irgi reiktų atkreipti dėmesį. Tiksliau, kartais to apšvietimo iš vis nebūna. Nebūna iš vis kartais. Su telefonu reikia pasišviesti, kad rastum pats namus. Net to, ten tamsu, net balta lasdelė nesimatyti, kad jinai balta yra. Taip, kitam gali ir kitas jau gali tik tai išgirsti, kad tu tą baltą lasdelę. Garsą, jo. Jo, bet žinai, nes aš labai tikiuosi, kad visuomenė yra pasikeitusi, tikrai vakarietiškėja, nes kas tarybų laikais aš galiu pasakyti, kaip buvo. Kas man buvo neregys, ar ne? Nu, mes aklaisiais vadinam. Nes būdų atskiras rajonas, atskira vieta mieste Klaipėdoj, kur yra aklųjų kombinatas. Yra, ne? Bet ir toksai jo, ir ta vieta ir mums vaikams buvo siaubas. Nes ten vaikšto jie, žinai kaip? Ten sako jie, ten tas aklųjų kombinatas yra, ir ten nieks nemato. Tai tavo vaikui toksai būdavo, ir jie sakė, nu jo, ten jie gyvena, žinai kaip? Nu, kažkokie atrodydavo atstumtų, atskirtųjų, nu, žinai. Nu, tais laikais, matai, buvo, nu, šiaip apie kažkokis neregis. Nu, man žinai, didžiausia trauma, kas man gyvenime buvo, tai kad iš mano kairės ranką į dešinę keitė. Nu, žinai, iš vis yra, nu, debilizbėjimas. Nu, žinai, debilų. Ai, tu buvai kairė rankis. Aš kairė rankis, mane padarė dešinį rankį. Nu, aš mėtau krepšinį vis tiek kairė, bet rašau dešinę, paišau kairę. Ir kairė koja yra, bet man liepė ir muždavo, ir man trauma buvo todėl, kad aš negražiai paišau, nieko gražiai negaliu daryti. Ir dar ta mokyta sako, negražiai paišai tą auklėtą. Bet čia yra, nu, žinai, kaip tau keičia pusrutulius ir tu pradedi vemti vaikas. Tiesiog, matai, tos nu, dalykus, o ten, kad neregys, geriau patraukiam, kad nieks nematytų ir nemaišytų mūsų grožiui, mūsų miesto pošmenai. Supranti, va toks buvo. Dabar koks skirtumas, man tai. Aišku, jokio skirtumas. Neregys, kas čia. Ateini ten pajokauti, aš esu pajokavęs bibliotikoje Elvise. Ten turėjau vieną bairį tokį, kur, nu, ten, sakau, nu, žiūrėkit, sakau, ar galim taip jokauti, ar negalim? Žiūrėk, jums juokinga ar ne? Sako, vieną kartą buvo ten, nu, į klubą atvažiavęs neregys muzikantas iš Niujorko. Žinai kaip. Ir ten kažką, sako, mes nupirkome trakus ekskursiją, bet ten, sako, pradžiūrėsiu, ko ten, ką jis darys tuose trakuose? Žinai, tai gal pavalgys? Bet sako, tai ką jam nupirk? Žinai, ką jam nupirk? Kokią dovaną? Apie Lietuvą, kad būtų, sako, tai apie Lietuvą. Neregėta Lietuva knyga yra labai gera ir viskas. Tai čia yra geriausia knyga. O kaip su balsavimu? Ar pas mus pritaikytas balsavimas yra? Taip, dabar balsavimas yra pritaikytas. Dabar, o kaip prie anksčiau? Kai aš tik tai, gavau teisę balsuoti, įgijau teisę balsuoti sulaukęs atitinkamo amžiaus, nu tai tada aš negalėjau į balsavimo kabiną eiti vienas ir turėdavau eiti su tėvais ir už mane ten kryželį dėdavo ten, kur aš pasakydavau. Nu, tikiuosi, kad dėdavo arba ten, ne. Kur aš pasakydavau. Ne, tai gal ir nedėdavo tėvas. gal tėvas geriau žino. Gal tėvas geriau žino. Tikiesi, kad tik tai ten dėdavo. Bet atėjo laikas, nes... Vat turim tų organizacijų, kurios vienyje akluosius ir silpnaregius Lietuvoje, turim organizaciją, geriausia yra Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjunga, kur atkreipė dėmesį, ir kad mes irgi turime teisę išreikšti savo balsą ir turi mums būti tos galimybės suteiktos. Tai dabar yra galimybė balsuoti kabinoje turint Brailio rašto biletenį. O. Tai tu realiai, tau ką reikia padaryti, tai tik tai tu vis tiek reikia paimti tą parkeriuką ir tam skrituliukę iksiuką ten ar varnelę nupiešti pačiam, bet tu bent jau gali pats pasirinkti, kur jie piešti, tu gali persiskaityti Brailio raštu. Tu jau nebeisi jau su tėvais jau toks vyras, tai kad čia jau... Nu, jeigu... O jeigu tėvai iki šiol žino... Būtų ankstesnė tvarka, tai reikia sužadėti, ne? Tu eiti į kabiną, taip. Gal negeriau žino, už ką balsuoja. Ne, bet žinai kaip, o man tai vienas sunkiausia buvo, žinai kaip, dalykų, kad, pažiūrėjau, nuėjau Elvisą, žinai, susitikimą turėjau. Ir mes labai dažnai vartojam tos žodžius, kad, nu, žiūrėkit, nu, žiūrėk, žiūrėk. Nu, matai, nu, matot, žinai, kaip ir visą laiką tu sakai, jie, nu, gal ir tu, kaip čia dabar sakyti, nu, gerai, tai pasimatysim, žinai, kaip, nu, tas yra žodis, bet tas, kad žiūrėk, nu, tai yra labai dažnas, žinai, kaip stovi jie, bet, nu, žinai, niekas nekreipia dėmesio, žinai, nes pradžiai tu pergyveni, bet tu supranti, kad, nu, labai faina šiaip žmonės, labai tiesiog gero humoro, labai, ir supratau, žinai, kad vieną dalyką, nu, žinai, aš aktorius, aš visuose visur, kur einu, aš vis tiek primeluoju daug, nu,
kad įdomiau būtų. Žinai, kad aš tik noriu pasakyti. Šiandien irgi daug melavai. Jau pagražinu viską. 10-15 dadedu. Na, supratau, ten nedadėsiu, nes iš kart jaus, kad meloju. Žinai, vis, nu, jie, nu, žinai, vis tiek, nu, kiti dalykai. Taip, taip. Tai man tai daug kas melavo šiandien. Jeigu ir melavo, tai bent jau linksmo buvo klausyti. Nuoširdžiai. Nuoširdžiai klausytis. Ne, man tas tai labai gero humoro jausmo. Tiesiog fantastiško. Mes, kai susitikom, mes visą laiką jokavom Jurgitą ten. Nu, tai dar padarom ten visą šitą, mes jokaujam ten visą laiką, aš atsimenu, tai Jurgitą. Svarbu darom. Nesvarbu darom, ten darėm ir žinai kaip. O tu sakai, turi sužadėtinę, kur jūs susipažinot? Kokia jūsų tai, pažinties istorija? Tai tame internete, kurį aš pagal savo regą prisitaikau. A, bet tau balsų apibūdino ją? Gražu, graži, akis mėlė, fantastiška. Fantastiško grožio. Neturėjo galimybės ten savęs balsų apibūdinti, tai teko jai parašyti. Bet grįžu to programą, žinai, kad grįžu to programą, tu nuotrauką išmėtai programą. Labai gražiai, labai gražiaus akis. O dabar jau ir gražiau skaito. Gražiau, ne, dabar. Anksčiau tai jo būdavo su akcentu. O dabar, vat, pavyzdžiui, Reginos Jokubauskaitės balsas. O, fantastika. Šitokį slapyvardžių Liepa labai gražiai skaito. Tai susipažinai internete? Taip. Čia per kokią svetainę? Buvo tokia svetainė, tikriausiai ir dabar gal yra, nesvarbu, ar ją kas naudojasi ar ne. Buvo tokia darnipora.lt. Tai yra dar. Toje vietoje susipažinom. Va, prašau. Super. Ir paskui atkreipėm dėmesį, kad kokioj vat vietoj susipažinom ir žiūrėk, kas iš to gavosi. Jūs sužadėtinė, ne? Kada vestuvės? Tai vestuvės kada? Kada? Uždavėjai sudėtingą klausimą. Kada vestuvės yra man svarbiausia čia yra paklausti? Net meluot nepasiruošė. Net nepasiruošė, kada vestuvės. Norėtų ir sužadėtinė, žies irgi nori sužinoti. Aš atsimenu, sakė, montuoja šitą laidą prieš paleidžiant. Prieš paleidžiant kažką iš karpą. Kažką iš karpą. Atsakymą iš karpą. Tavo visi apkarpys, man atrodo, ne laidą. Klausy, gal ir klausimų šito nebūt laidą. Gal ir nebūt. Tik atsakymas. Tik atsakymas. Vestuvės savo laiku jos. Teisingai. Labai geras atsakymas. Aš galiu pasakyti, kad sužadėtuvės tai yra pagrindinis žingsnis. Nes tu tenai pasiryšti taip, kad su žmogum gyvensi. O vestuvės jau patvirtinė. Nu, ten tiesiog jau. Nes ta pirma žingsnį yra sunkiausia padaryti, kad tu tikrai... Bet svarbu, pažiūrėjau, balsas nebuvo, ar ne? Nu, atrodo labai. Taip, aš labai vertinu balsą žmogaus, taip labai patinka jos balsas. Na, jo. Pradžioj ir dabar. Bet aš šiaip supratau, kad balsas yra, žinai, kaip, nu, pažiūrėjau, turėjau draugą, su kuriuo esam geriausi draugai, bet jau, nu, jo turėjai, balsas... Ne draugas, bet draugas. Nu, mes labai dažnai stovyklose kartu, bet, nu, jo balsas toks skardus ir garsus, kad jisai ne tai, kad sako, žinai, nu, ten, geri, labas rytas. Labas rytas! Ai, tu aš negaliu pakęsti, man visiškai baimė varo, žinai, kaip, balsas tikrai, nu, tiesiog, nes kiekvieną rytą atsikelsi, nu, ir tau diena prasidės nuo... Na, labas rytas. Žinai, aš tikrai yra, nu, kur, nu, tikrai čia, žinai, balsas, kur aš atsimenu, pakvietė merginą šokto diskoteko, išdrysti po 3 dienų. Ir jinai, na, tai patinka, ne, jau viskas, viso gero. Jau tos 3 dienos veltui. Viso gero, šoka gerai, viskas gerai, bet balsas tikrai yra. Tikrai labai svarbu. Kas dar tave sužavėjo? Na, mane tai sužavėjo jos... Nu, jos charakteris, jos savybės, kurias aš pajutau kažkaip, kai mes pradėjom bendrauti ir susitikom, tai ir tas rūpestis ir nereikėjo jai aiškinti, kaip jinai man gali pagelbėt, turint regėjimo sutrikimą, aš jai ją užvesdavau kartais ant kelio vienoje ar kitoje, ten vienai kitą klausimą atsakydavau, bet šiaip tai... labai gerai prisitaikė ir iki šiol vat, nejaučia kažkokio, tai atrodo sunkumo kažkokių neturi. Aš jai galiu irgi padėti pirmas jos pamestą daiktą randu su ranka, negu jinai su akim namie, pavyzdžiui. Va taip. Tu teisus buvai, kad regi blogiau mato. Taip, nes dažniausiai žmonės būna akli, ir žinai kaip, akli bėdoms kitų, kažkam kitam būna akli. Atseit nematom. Mhm. Mes labai dažnai tai darom, atseit nematom, taip. Atseit negirdim ir tampam. Yra ten tokia kažkaip psichologija, kad vyrai dažniausiai apsimeta mirusiais.
Nu, mes kaip gyvūnai. Jeigu žmona ten kažką, o tu kažkai... Tu girdi, bet tu negirdi. Empty box. Empty box, tai žinai, tokia... Kas, ką? A, o iš tikrųjų viską girdėjai, kad kažką reikėjo padaryti, aš dar kažką. Tai, žinai, bet faina. Bet pas jūs nėra taip, kad meilė iš pirmo žvilgsnio. Yra meilė iš pirmo garso, ar ne? Nu, taip, taip galima sakyti, meilė iš pirmo garso, pas, taip, o žvilgsnė jau ten antram. Nu taip. Antram plane, jo. Ką, gerai, ką, ačiū jums labai. Ačiū labai, tikrai. Ačiū už pokalbį ir tikiuosi, kad šitas linksmas, fainas ir edukuojantis pokalbis duos šiek tiek informacijos ir mūsų valdžiai, kaip galima būtų pagerinti miestą, kad gal tiesiog daugiau šviesos ir brailio rašto. Geriau, puikus patarimas buvo. Na ir žmonėms tiesiog, kad nebijotų, prieitų ir padėtų, nes nėra čia blogo prieimo, tiesiog ateit ir paklausti, reikia pagalbą. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, paspausti mygtuką prenumeruoti ir aišku, parašyti savo komentarą. Susitiksime su jumis jau kitą savaitę. Iki.